do – daryti. Pavyzdžiui, what should I do next? Ką man toliau daryti? Veiksmažodis do turi daugybę kitų reikšmių, kaip tarkime tvarkyti, valyti, atlikti, veikti, užsiimti. To do the room – tvarkyti kambarį. To do one's duty – atlikti pareigą, vykdyti prievolę. Nepainiokite su pagalbiniu veiksmažodžiu do, kuris sudaro klausamuosius ir neigiamuosius paprastojo esamo ir būtojo laiko sakinius. Tokiu atveju veiksmažodis do atlieka tik gramatinę funkciją ir į lietuvių kalbą neverčiamas. Palyginkite. Do you understand? Ar suprantate? I do not know. Aš nežinau. Norėdami sudaryti esamo laiko trečio asmens formą, daro, pridėkime prie do galūnę es ir sakykime does. Pavyzdžiui, she does yoga, ji užsiima jogą. Paprastajame būtajame laike do ir does turi formą did. Dariau, darei, darėte. Pavyzdžiui, I did it again, aš vėl tai padariau. Norėdami pavartoti būtojo laiko dalyvį, kitaip trečiąją veiksmažodžio formą, sudarysime žodį done, reikšmėje daręs, padaręs. Pavyzdžiui, he has done this before, jis jau tai yra daręs anksčiau. Tęstinę veiksmažodžio formą doing sudarome pridėję prie kamieno priesagą ing. Pavyzdžiui, what are you doing tonight? Ką veiki šį vakarą? Na, o jeigu prie veiksmažodžio kamieno pridėsime priešdėlį re, gausime žodį redo, perdaryti, perdirbti. Pavyzdžiui, you will have to redo it, teks tai perdaryti. O pridėję prie kamieno priešdėlį un, sudarysime žodį undo, kuris vartojamas reikšmėse panaikinti, anuliuoti arba atrišti, atsekti. Pavyzdžiui, to undo a shirt, atsekti marškinius, to undo the problem, panaikinti problemą. Įsiminti visus žodžius kontekste galite išmokę tokį sakinį. I do this daily. She does it weekly. He did it once. It's done quickly. I'm doing it slowly. Maybe I'll redo undo it. Like and follow.